Somebody help me out here. I'm nobody, I disappear. What life is given to me to live. I'm empty, I need someone to give. Kas pasaulyje brangiausia? Lėckiukas. Džiaugiamės mes, džiaugiasi dangus ir visi čia susirinkę. Santo, kas katalikų bažnyčios įgaliotas tvirtino ir laimino. My body, my heart and my soul. Namų išvežėme du jaunuolius, o grįžimą su jauna, gražia šeima. Liudėjimas, kuriame parašyta, kad Ernesta ir Andrius tapo vyru ir žmona. Bet šiandien pirmą žingsnį žengėme mes kartu ir jau mūsų bendrą gyvenimą.